Sveiki vaikai, sveika Julija. Labas Gintarė ir sveiki vaikai. Šiandien mes su jumis kalbėsime apie termometrą. Julija, ar žinai, kada atsirado termometras ir kaip seniau matuodavo kūno ir lauko temperatūrą? Manau, kad seniau žmonės žinojo žodžius tik tais šiltą, šaltą arba karštą, nežinojo nei savo tikslios kūno temperatūros, nei oro temperatūros. Taigi, vaikai, šiandieną mes pakalbėsime, kaip atsirado termometras ir kaip matuodavo temperatūrą. Pradėkime gyvsidabrio kelionę. Termometras yra priemonė, kuri gali būti naudojama medžiagos temperatūrai matuoti. Pavadinimas kilęs iš graikų kalbos – termo ir metr. Termo reiškia šiltą, o metr reiškia priemonę. Pirmosius termometrus, termoskopus, išrado senovės graikų mokslininkai. Jų veikimo principas buvo labai sunkus, nes jie neturėjo jokios matavimo skalės. Pirmiausia, prietaisas buvo pastatomas saulėje, besiplečiantis sušilęs oras sukeldavo oro burbulų susidarymą vandenyje. Vėliau prietaisą pastatydavo pavėsyje. Oras rutulyje atvėsdavo ir vanduo esantis inde kildavo stikliniu vamzdeliu ir tai patekdavo į rutulį. Tačiau tai dar ne viskas. Pakartotinai prietaisą vėl statydavo saulėje, besiplečiantis šiltas oras įstumdavo vandenį atgal į vazą. Pagal vandens lygio kitimą buvo galima spręsti, kokia yra aplinkos temperatūra. Pirmasis termometrą, patobulintą termoskopą, išrado italų mokslininkas Galileo Galilėjus. Jo termoskopas turėjo labai paprastą veikimo principą. Visa esmė buvo stiklinis rutuliukas. Pirmiausia, stiklinį rutuliuką pašildydavo rankomis. Atviras rutuliukas buvo panardinamas į vandenį. Orui rutuliukė atvėsus, vandens stulpelis vamzdelėje pakildavo, o pašildžius orą, vandens stulpelis nusileisdavo. Nors šis termoskopas termometras neturėjo jokios matavimo skalės, bet jo veikimo principo esmė buvo rutuliukai. Galite pamatyti juos nuotraukoje. Tai rutuliukai turintis prikabintas plokšteles su atitinkamomis temperatūrų atžymomis. Ir esant nors mažiems temperatūros sviravimams aplinkoje, tie rutuliukai arba pakildavo, arba nusileisdavo. Ir tai buvo galima sužinoti, kokia yra temperatūra. Tačiau pirmieji termometrai buvo gaminami užpildžius vandeniu. Todėl, kai būdavo šaltas oras, jie užšaldavo ir susprogdavo. Vėliau mokslininkai pradėjo termometrus pildyti spiritu. Vokiečių fizikas Danielius Gabrielius Farenheitas sukonstravo termometrą ir jį užpildė gyvsidabriu. Šis termometras jau turėjo matavimo skalę, kurios atskaitos taškas buvo vandens virtimas ledu arba vandens užvirimas. Taškų skirtumą skalėje jis padalijo į 180 laipsnių. Ši skalė šiandieną yra naudojama Jungtinėse Amerikos valstijose ir vadinama Farenheito skalė. Lietuvoje mes naudojame ir daugumoje pasaulio valstybių Celsijaus skalę. Celsijus buvo švedų mokslininkas, kuris 1742 metais sukonstravo naują skalę gyvsidabrio termometrui, atkarpą tarp atraminių taškų sudalino į 100 laipsnių. Atraminiai taškai, kaip ir pas Farenheitą, buvo vandens virtimas ledu ir vandens užvirimo temperatūra. Taigi, vanduo virsta ledu sušala, kai yra 0 laipsnių pagal Celsijų, o užverda esant 100 laipsnių temperatūrai. Todėl temperatūrą mes matuojame pagal Celsijų. O kokiosgi yra termometrų rūšys? Termometro rūšių yra labai įvairių. Yra skysčio termometrai, mechaniniai, elektroniniai, taip pat yra akvariumo termometrai arba laikrodžiai termometrai.
Na, o dabar pasimokykime nustatyti oro temperatūrą. Šiai temperatūrai matuoti yra dviejų tipų termometrai. Tai kambario ir lauko termometrai. Štai čia matote vieną tokių termometrų. Jis turi skalę. Tokiuose termometruose raudona spalva žymi teigiamą temperatūrą, mėlyna spalva žymi neigiamą. Laipsniai yra žymimi Celsijaus ženklo. Gyvsidabrio kelionė prasideda nuo nulio. Kai norime sužinoti temperatūrą, mums reikia skaičiuoti tarpelius. Kai matuojame teigiamą temperatūrą, šilumą, žiūrime per kiek tarpelių virš nulio yra pakilęs gyvsidabrio stulpelis. Ir čia matome, kad gyvsidabrio stulpelis yra pakilęs iki 10 laipsnių. Kai matuojame neigiamą temperatūrą, šaltį, žiūrime, kiek gyvsidabrių neužpildytų tarpelių yra žemiau nulio. Čia matome, kad nuo nulio gyvsidabris nukeliauja 10 tarpelių žemyn. Ir aiškiai matome, kad sustojo ties skaičiumi minus 10. Šis termometras rodo minus 10 laipsnių. O kaip sužinoti temperatūrą, kai jokio skaičiaus šalia nematome? Pažiūrėkime į šį termometrą, kuris rodo teigiamą temperatūrą. Virš kokio mums aiškiai matomo skaičiaus gyvsidabrio stulpelis yra pakilęs? Virš skaičiaus 10. Nuo šio skaičiaus ir pradėkime skaičiuoti tarpelius. Taip, prie 10 laipsnių mums reikia pridėti 1, 2, 3 tarpelius. Tai prie 10 pridėjus 3 užpildytus tarpelius, sužinome, kad temperatūra yra 13 laipsnių. Dabar pasimokykime nurodyti neigiamą temperatūrą, kai jokio skaičiaus šalia nėra. Susiraskime, iki kokio žinomo skaičiaus yra tušti termometro tarpeliai. Iki skaičiaus minus 10. Tai dabar mums reikia skaičiuoti po vieną tarpelį žemyn iki gyvsidabrio užpildytos vietos. Tai žinome, mums artimiausia temperatūra minus 10, keliaujame žemyn, minus 11, minus 12. Taip, pridėjus dar 2 tarpelius, sužinome, kad temperatūra yra minus 12. O kodėl minus, o ne plius? Todėl, kad žiūrime į apatinę termometro dalį, kuri yra žemiau nulio ir žymi neigiamą temperatūrą. Šiandien, vaikai, mes turime keletą pavyzdžių, kuriuos norime jums pademonstruoti. Jie guli štai čia. Štai, pirmasis yra vandens termometras. Su šiuo termometru galime išmatuoti lauko ir vidaus temperatūrą. O šis termometras, Julija, skirtas kūno temperatūrai matuoti. Dar, vaikai, ant mūsų stalo stovi jau mano minėtas Galilėjaus pirmasis termoskopas. Tai pirmasis istorijoje termometras. Taip, o vaikai, ar žinote, prie kokios temperatūros vanduo užverda arba vanduo užšala? Norint išmatuoti vandens temperatūrą, pirmiausia imame vandens termometrą, statmenai panardiname į vandenį, tuomet gyvsidabris suteka į termometro rezervuarą, ir skalėje galime pamatyti, kokia ta vandens temperatūra. Taigi, ištraukiu, šio vandens temperatūra yra 17 laipsnių. Yra trys pagrindinės vandens būsenos. Tai skysta, kieta ir dujinė. Matavome skysto vandens temperatūrą, ji buvo 17 laipsnių. O dabar, ką su jumis padarysime, išmatuosime verdančio vandens temperatūrą. Tai ką mums reikia pradžioje padaryti? Mes užvirsime vandenį. Vanduo jau verda, pamatuokime jo temperatūrą. Verdančio vandens temperatūra yra 100 laipsnių.
Dabar pamatuokime ledo temperatūrą. Oho, tikrai kaip sakė Celsijus, 0 laipsnių. Vaikai, ką šiandieną sužinojame? Taigi, Julija, kokiu termometru matuojama žmogaus kūno temperatūra? Manau, visi teisingai galvoja, kad būtent šiuo termometru yra matuojama žmogaus kūno temperatūra. Ryte pasimatavau temperatūrą ir jinai buvo 36 laipsniai su pusė. Ar aš jau sergu? Nesijaudim, tuoj pamatuosime. Gali, Gintarė, būti rami. Tavo temperatūra yra 36,6. Normali žmogaus kūno temperatūra siekia 37 laipsnius. O kokiais laipsniais matuojama temperatūra? Celsijaus laipsniais. Primename, vaikai, kad termometras yra vidaus ir lauko. Kągi rodo mūsų vidaus termometras? Jisai rodo 19 laipsnių šilumos. Kokia temperatūra lauke? Tuoj patikrinsime. Štai rankose turi lauko termometrą. Ir jis rodo -5 laipsniai. Truputėlį šalta. Bet vis tiek leisime pasivaikščioti. Tik reikia nepamiršti užsidėti kepurės. Taigi, vaikai, sekite ne tik savo temperatūrą, bet ir lauko, kad nesušaltumėt. Iki kitų susitikimų. Iki kitų.